Rugsėjo 30 spalio 8 dienomis Punsko lietuvių kultūros namų šokių grupė Vyčiai ir Alytaus liaudies ansamblis Varsa dalyvavo Pekine vykusiame tarptautiniame turizmo festivalyje. Apie tai pasakoja Punsko lietuvių kultūros namų direktorė Asta Pečiulienė ir vyskupo Antano Baranausko fondo lietuvių namai Seinuose tarybos pirmininkė, Punsko Dariaus ir Girėno mokyklos direktoriaus pavaduotoja Jolanta Jonušonytė. Kviečiame žiūrėti mūsų vaizdo reportažo trečiąją dalį. Patys koncertai, dainos, šokiai buvo labai įvairiai priimami. Iš tikrųjų, bent mano tokia asmeninė nuomonė, kad kinai yra gana uždari, jie savo emocijų per daug nereiškia. Ir tai, ką Asta sakė, kad jie filmavo, fotografavo, bet iš tikrųjų iš jų veidų tokio šypsnio, tokio džiaugsmo retai galima buvo išskaityti. Jie susidomėjo buvo tuo, kad mes palyginus su jais esam balti. Ir tai būtent kas keista tam mieste, kuriame pirmiausia koncertavom, iš visų žiūrovų teko man suskaičiuoti du žmonės, kurie buvo kitokie nei kinai. Tai buvo viena būtent juoda moteris ir vienas baltas vyras. Taip kad iš tikrųjų mes jau jiems esam kaip atlikėjai egzotika, kaip žmonės balti. Plojo iš tikrųjų, darėsi nuotraukas, įdomu ypač tokį susidomėjimą susilaukė būtent tos klumpės, kada išeidavo šokėjai su klumpėm, iš tikrųjų visų akys buvo nukreiptos į tą avalynę, kurios jie nematė. Patį didžiausią įspūdį bent man paliko ir iš tikrųjų, kada stovėjau scenoje ir dainavau, tai buvo pati įdomiausia akimirka prie didžiosios kinų sienos. Nes stovėdamas scenoje tik tai tada įsisamonėjau savo, kur mes esam. Nes taip mes keliaujam, važinėjam, bet iš tikrųjų tokioj vietoj, aš tai pagalvojau, ne kiekvienam buvo lemta ar skirta koncertuoti. Ir tai buvo man bent pats didžiausias toks išgyvenimas. Kas keistai buvo, niekur nebuvo kėdžių, niekur žiūrovai nesėdėjo. Taip, kad niekur nebuvo paruoštų vietų sėdinčių. Išskyrus paskutinį koncertą, jau baigiamąjį koncertą, kuris vyko parke, bet vėl parke nebuvo visiškai žiūrovų. Tas koncertas nebuvo lyg ir skirtas žiūrovams, o patiems dalyviams. Kiekviena scena buvo atskirta nuo žiūrovų, tvorelėms, stovėjo apsauga. Taip iš tikrųjų, kad kartais galima buvo pasijusti, kad jau didžiausios žvaigždės taip turi tokią užtikrintą apsaugą, bet ne paprasti kolektyvai. Taip, kad va šituo iš tikrųjų skiriasi patys koncertai Kinijoje nei bent kur kitur, kur tenka koncertuoti. Tam baigiamajam festivalio koncerte tikrai vėl pajutome tokį lyg ir režimą, nes aikštė buvo lyg ir žemiau, aplink buvo žolytė augo gražiai, žydėjo gražios puikios rožės, bet visa tai buvo aptverta vėl arba augalais kažkokiais mes tiesiog nematėm, ar kažkokia tvorelė, ir tik aukštai už tos tvoros būtent buvo matėsi galybė galvų, bet į tą pačią sceną, prie tos pačios scenos arti buvo leidžiama nueiti tik festivalio dalyviams, vadovams, organizatoriams, bet jau tik nežiūrovams. Žodžiu, čia vėl buvo, sakau, jutosi tokia tvarka ir disciplina, kad kiekvienas turi žinoti savo vietą, ne visiems lemta yra iš arti pamatyti atlikėjus. Tokios įdomybės, kurios mus traukė, tai būtent arbatos ceremonijos gėrimas, apie kurį jau buvom prisiskaitę internete, teko paragauti iš tikrųjų labai įdomių arbatų ir suprast, kaip tą arbatą reikia gerti. Ir iš tikrųjų tada tik tai susimastėm, kad vienok pas mus nėra to papročio arbatos gėrimo. Taip pat lankėm šilko fabriką, kur buvo gaminamas šilkas. Lankėmės perlų dirbtuvėse. Lankėmės taip pat pačios tokios įdomios ir būtent ten klodai uolienos nefrito ir matėm gaminius, kuriuos gaminama iš tos uolienos. Taip kad tai buvo
tokie įdomus lankymai ir įdomios pamokos, nes kiekvieną kartą tose dirbtuvėse, būtent pradžioje mes turėdavom paskaitą, mums rodydavo filmą ir iš tikrųjų galėjom vėlesniam jau etape galėjom ir nusipirkti tuos pačius gaminius. Kinijoje mes buvome 8 dienas, aš manau, kad tai yra tikrai daug per maža, kad pamatyti, kad pažinti ją, bet mes per tą keletą dienų aplankėme, manau, pačias žymiausias Pekino vietas, mes buvom nuvesti į Tiananmenio aikštę, tai yra didžiulė aikštė, joje sutelpa 600 tūkstančių žmonių. Jinai kelis kartus buvo perstatyta, didinama. Ir ta aikštė yra garsi tuo, kad čia kas 5 metai vyksta didieji armijos paradai, šalia tos aikštės didingai stovi partijos rūmai, yra Mao Zedungo mauzolėjus, yra nacionalinis kinų muziejus, o iš šiaurės tą aikštę skiria dangaus ramybės vartai. Tie vartai veda į uždraustą į miestą. Uždraustasis miestas tai yra imperatorių buveinė, jisai vėlgi yra didžiulis, apie 90 hektarų ploto. Čia beveik per 500 metų gyveno imperatorius ir jo visa aplinka. Paprastiems žmonėms patekti į šį miestą buvo neleidžiama, draudžiama, dėl to jisai iki šiol yra vadinamas uždraustuoju miestu. Ir 1949 metais, kai į valdžią atėjo Mao Cetungo komunistai, šitą miestą tiesiog įsibrovė į tą miestą ir nuo to laiko jį padarė lankomu visai žmonijai. Taip, kad ir mes ten buvome ir mes ten jį matėme, žiūrėjome. Beje, šis miestas yra įtrauktas į UNESCO materialinių vertybių paveldo sąrašą. Mes taip pat lankėme dar vieną įdomią vietą, tai buvo imperatoriaus vasaros rezidencija ar vasaros rūmai, kur taip pat yra šis sodo, kinų sodo šedevras yra įtrauktas į UNESCO paveldą. Šis sodas buvo mums įdomus ypatingai tuo, kad šalia jo tyvuliavo iškastas ežeras, kuriame buvo ir yra auginami perlai. Nu ir gal didžiausia įspūdį vis tik mums paliko ta didžioji kinų siena, į kurią lipome, nuo kurios stebėjome gamtą gražią, kurią žavėjomės, į kurią lipti buvo sunku, bet aš ir sakau, jūs įsivaizduokit, kad žmonės šią sieną statė rankomis, o mums beliko tik užlipti. Ši siena, kaip tikriausiai visi žinote, yra vienintelis rankų darbo statinys, matomas iš kosmoso, jo ilgis siekia virš 8000 kilometrų. Jau paskutinį vakarą gidė mums pasiūlė, jeigu norim dalyvauti, stebėti būtent kiniečių teatrą. Ir jinai iš karto pasakė, kad kiniečių teatras yra kitoks, nei mes pripratę esam, kad būtent tai yra akrobatiniai pasirodymai. Ir iš tikrųjų nuėję buvom taip maloniai nustebę ir susižavėję, nes tokio teatro kinietiško, būtent mes pavadintum cirko, mes gyvenime, nei vienas iš mūsų gyvenime nestebėjom. Te akrobatiniai sugebėjimai kiniečių, apie kuriuos irgi tik tai buvom girdėję, matę dokumentinius filmus, bet iš tikrųjų gyvai pamatėm, ką žmogus gali padaryti ir su savo kūnu, ir būtent kokias įvairias akrobacinės figūras, tai buvo nepakartojamos akimirkos. Kinijoje mes parduotuvėje pamatėme kažkokį didelį kaštoną su visu kevalu, bet tas kaštonas buvo tokios, sakyčiau, kavinės spalvos. Mes labai susidomėjom ir lyg panorėjom pirkti, bet
buvo, nuo jo buvo toks kvapas, galvojau, kad čia kažkoks prarūgę kokie kopūstai. Buvo ten angliškai kalbanti moteris, jinai sako, tikrai pirkit, nesigailėsit, jisai labai skanus. Nu ir mes nusipirkom tą vaisių, iš pradžių net nežinom, kas tai yra. Tik paskui visagalis internetas, susiradom internete, kad tai yra labiausiai smirdantis pasaulį vaisius, kuris vadinasi durianas. Ir kiekvienas, kad ir nenorėjo, bet kiekvienas po šaukštelį to vaisiaus paragavo. Iš tiesų, jo kvapas yra šlykštus ir net ne žmogui labai neprieinamas. Bet skonis to vaisiaus visai saldus, visai tirpstantis burnoj ir visai neblogas. Jeigu kas, kada turėsit progos paragauti šio vaisiaus, tikrai paragaukit. Ir paskutinė diena, kada jau vykome į namus, visi laukėm namų, buvom pasilgę ir savo artimųjų. Ir iš tikrųjų sulipę į lėktuvą, jau mums beliko tik tai pakilt, bet lėktuvas dėja niekaip negalėjo pakilti į orą. Ir jeigu mes gal ir taip iš tikrųjų žinojom, kad mes esam saugus, nes kažkokie gedimai visada įgula lėktuvo informavo, kad turi sutvarkyti, nes yra signalai, kad yra kažkokie trukdymai. Mes buvom ramus, bet mūsų būtent artimieji labai nerimavo, kad gal kažkas mums atsitiks. Po 4 valandų sėdėjimo lėktuve mus nuvežė į viešbutį ir praktiškai skridome pabuvoję dar Pekine virš pusę paros. Bet laimingai, laimingai nusileidom Varšuvoje ir ryte jau sėkmingai sugrįžom namo. Aš norėčiau visų pirma labai padėkoti visiems, kurie ryžosi kelioniai į Kiniją. Be abejo, tai nebuvo pigi kelionė. Mes turėjom susimokėti už visą transportą nuo Punsko iki Pekino, tai ir tiesiog lėktuvo bilietai ir transportas į Varšuvą. Mes turėjom susimokėti ten už vieną naktį viešbutyje, mes turėjom susimokėti už cirko bilietus, už įėjimą į ne visus, bet kai kuriuos muziejus. Žodžiu, tų išlaidų tikrai buvo, bet aš esu giliai įsitikinus, kad ne vienas, kuris tą savaitę 8 dienas praleido Kinijoje, ne vienas nesigaili. Ir labai norėčiau padėkoti Varsos vadovui Vidui Simanauskui, kad jis nenuilsta, kad jis ieško, kad jis turi pažintis ir kad jisai mažą dalelę Punsko lietuviškos bendruomenės nuskraidina arba suteikia galimybę pažinti platų pasaulį. Aš manau, kad čia mūsų ne paskutinė kelionė ir tikiuosi, mes pasaulį dar pamatysim ir mes pasaulį parodysim dalelytę lietuviškos kultūros.